Savo kiekvieno vakaro rutiną pradedu nuo dušo. Vasarą labai mėgstu pasidaryti kūno pylingą. Šį kartą naudosiu iš natūralios kosmetikos La Mav štai tokį natūralios kavos pylingą. Visam kūnui žinoma kruopščiai įtrinu ir nuskalauju. Vėliau svarbu kūną padrėkinti štai su aliejuku iš Saflora LT, tiesiog natūralus aliejus. Labai gerai drėkina ir po to pereinu prie veiduko. Naudoju iš Garnier štai tokį skaidrų prausiklį, kuris gerai putoja ir išplauna mano veidą nuo makiažo. Labai puikiai man tarnauja. Galime plauti ir akis. Po to nuplaunu viską nuo veiduko ir manęs laukia mano puikusis veido šepetys, kuris galutinai išplauna visus nešvarumus. Netgi po plovimo jis būna nešvarus. Štai naudoju iš Garnier dar vieną prausiklį, jis yra su kvapu, labai gerai putoja ir tinka šiam reikalui. Po plovimo veiduko su šepečiu, žinoma, šepetį turiu išplauti nuo likusių nešvarumų. Viską labai kruopščiai nusausinu, bet labai labai nuodugniai, dėl to, kad po to naudoju Philips VisaCare aparatą. Šį aparatą naudoju keletą kartų per savaitę. Jis man nuima mirusias odos ląsteles, masažuoja odą, kažkokius spuogelius nereikalingus irgi nuima ir tiesiog padeda odai išlikti jaunatviškai. Jis tarsi yra tokia veido tildė susiurbimo efektu. Štai visą veiduką kruopščiai, tik po akių zonos neliečiu, nes oda švelni. Dabar seka dantų. Labai štai matote, išsivalau dantukus, štų signal pasta, tarpdančių valymas su specialiu šepeteliu, irgi be galo svarbu, dabar rankytės, mėgstu padrėkinti jas. Štai Satin Hands, tiesiog toks trigubas efektas, trigubas drėkinimas, bet aš turiu tik dvi dalis, tai yra skrabą ir štai šį kremuką, tokį aliejuką. Po to seka mano veidukas, paakių kremas iš Saflora, irgi drėkina mano paakius šiuo metu, ir kremas irgi naudojamas veidui iš Saflora. Tai yra tiesiog priemonės, kurias naudoju šiuo metu. Po kremo mėgstu viską tiesiog gerai įmasažuoti ir patapšnuoti veiduką. Skatina kraujo apytaką ir oda jaučiasi puikiai. Po to seka mano blakstienos bei antakiai. Juos palepinu šiuo metu su aliejuku, bet jis man ne iki galo patinka, tad jį pakeisiu savo Relash serumu. Užsidegu žvakę, žvakės dievinu, jūs tai žinote. Ir kartą per savaitę panaudoju veido kaukę. Štai šiandien naudosiu tokią iš Artemis Swiss Beauty Well, vadinasi šį kaukytę. Atrodo jį pakankamai juokingai, bet štai taip drėkinu savo veiduką. Pasėdžiu, paniuniuoju, pabūnu ir puikiai po to jaučiuosi. Ir sakau jums labanakt.